Sveiki, mano vadas Gabrielius. Va, galit man laiką padėti, prašau. Galit man laiką padėti, nu, prašau. Padėkit laiką, jūs galim būsit. Karšta labai, jau bus ate. Patraukt aus. Man rinkt. Ką visi man rinkti? Aš negaliu kažką rinkti, tai jūs galit 100 minučių sumodėlot. Gal tikrai norėsiu balaukėt. Nešimtų, ne! Aš tiek pinigų turiu, pas mane buvo naujas pinigas. Ir po to aš galvau, nu ne mašiną. Jau nerodysiu, jau negaliu. Aš laiju, galiu nemaišyti. Kas čia nai darusis, nesuprantu, kaip? Po dvi. Oi, aš krintu. Kodėl aš penktoj? Aš penktoje. Aš ketvirtokai dabar. Ne, nemėgstu, nenoriu, aš nu būt trečioj. Nenoriu, prašau. Skrisiu. Greit skrendu. Galiu aplenkt kažko žmonių. Žinokit, galiu trečia būti ir laimėt galim. Supsim, kas čia nuai po dviejų. Nemėgsiu po dviejų. Skris. Dabar žemyn. Sunkiausia dabar. Antroji. Aš pirmoji. Pirmoji. Jis. Galit man laiką padėkit daugiau milijonų laiką. Papišykite, galit man laiką. Į raudoną paspauskite laiką. Ir klikuokit. Viskas. Jums šakas nebus. Davai, padėkit man daug laiko. Aš noriu. Tik daugiau laikų. Nenoriu greičiau aplenkti žmonėm. O žmonėm galiu aplenkti. Ir galiu pirmą miestą būti. Ką, galit man laikti? Ne. O kur tu skrendi? Skris greičiau. Nu, tu ne čia važiuoji. Ką jinai namokala? Ką visi išėjo? Visi išėjo? Aš vienas dabar. Ką aš galiu laimėti? Aš galiu laimėti, visi išėjo, matote, visi nėra mėlyno, nieko nėra, aš vienas galiu laimėti. Kaip man pavyko, atrodo, yra, man atrodo, kaip galo yra, nu, nežinau.
atsimenu, kada pas mano paukita penkių ir galit man laiką padėti, kada aš galvoju. Ir tas niekas pas mus yra paukita. Jei jūs niekas padavo misiją ir viskas. Ir galit pamatyti, atrodo, yra ir nėra. Jau gricos draugas gal minčių ir atrodo. Ugo, kad greičiau. Nu, nu. Kaip man pavyko? Aga, jis išėjo man atrodo. O ne, nu, man dar tiesiai iki skristi ir va. Kaip man pavyko ir galit gaita penki ir visų vienkus ką pažais. Ir kas? Gal ne, nesu manim. Kažkas galiant šitaip. Man aš neaplenksiu. Ai, va, ten tiesiai, va, tai šupsim į kairę dabar. Sukis. Man patinka gaita penki žais. Oi, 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 ne, ne, ne. Ne, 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 susukti. O taip galiu, taip daryti ir va, kaip aš galiu greičiau skristi. O, ne, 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 ne. Galiu skristi ar mai. Ne, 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 ne. Gražai, kad skrindu. Ir jau gal, galiu gaita penki. Ir galiu pinigų gauti, gal tapisite man laiką varyti. Paduokit man milijoną papyšiką turėti, galit man daug papyšikų turėti ir aldoną padėkit į kalikočią ir galit ir būsit geresnis. Nu prašau padėkit man milijoną laiką. Ir 23 tą noriu milijoną laiką padėkit ir man būtų 100 papyšiką. Nu galit man padaryti, o pas man jau 6 papyšikų yra. Nu galit dar 100 papyšikų turėti. Nu prašau, aš noriu tik 100 papyšikų turėti. Ir galėsiu jūs ir vėl man papyšikų turėti man daugiau. Žaisti Robloxą, apie GTA, Among Us gal. Žaisti su manim kažką noriu. Gal. Kas norės su manim pažaisti, kas gali su manim iš karto žaisti. O, jau pirmą, antrą, jau viskas, viskas. Aš galiu laimėti. Papyšiką galiu laimėti jūs. Aš galiu laimėti. Ir antras. Oi, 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 galiu greičiau laimėti. Prašau, žinoja, daugiau turėti ir smy. O, o, mamu, mimu, mimu, skris, skris. Skris, kiskui. Pirmą miestą. O, kaip man pavyko, galiu skristi ar marį. Į čuokas kiemai nori nukrysti. A, čuoką nukrys, gerai. O dabar suksiu į kairę dabar. Jūs atsimenu, kada jūs galit atsimėti, kada mano YouTube'ą ir galėsit su manim kažką pažaisti. Galėsite su manim po to pažaisti ir buvo kiek tenai promosi. Ir galit man milijoną laiko padėti ir paskutinę misiją padarau ir viskas dar pjautę. Galėsit dar pažaisti GTA 5, aš jums atrodo leisiu žaisti, kas su manim žaidžia ir kas papiškai yra. Man patinka pažaisti Fortnite, kai sukritau tada. Ir Blocks Among Us. Ir Brawl Stars nepatinka, jisai labai šuga žaidimą. Dar su draugai su Adomu B irgi žaidė, bet apie jį su manim negalėjo spėti. Ir jai kažkaip atsargiai reikėjo. Atrodo, jisai nežaidė su manim. Atrodo, reikėjo su manim pažaistum. Ir paskutinį, ir gavau. A, daugiau pinigai, kaip jūs pavyktum. Paskutinį misiją padarau, tada visi kur. Kažkur nudingo, visi atrodo išėjo iš žaidimo. O ten su pinigai. Dar. Darit man laiką, prašau padėkit, aš noriu labai laiką. Oi, kažką paspjaudinį padarau. O galit man padėti laiką, aš jums dabar labai jumnu, man papyšiku lygų daug laikų. Ir galit man padėti, iš karto jums galia, bus žydinis, iš karto galėsit su manim papyšiku kartą pažaisti. Aš vadinsiu atrodo Legaxiu, man atrodo aš vadinsiu Legaxiu. Ir galėsit ir žaisti su manim kartą. Kažką įdovi statinį su manim žaidė su grūka, oi, įdomas B. Ir dar lygaks man su manim žaidė kažkokio draugai ir Lukas. Ir galit ir su jo pažaisti, ar Fortnite, jis jie vadinasi, nesimenu gal. Kažkokį nesakysiu, nežinau, pasakysiu, nežinau.
aš nežinau, gal rūkas neleidžia, galėčiau plokštelę parašyti mamai su Adomu B. Ir dar su Luka žaisti. Ir buvo taip greičiau, važiuok. A ką aš padarysiu, trenksiu kažkokį, tai jau trenksiu, kad bus. O, kaip gerai. Kaip man pavyko GTA 5 online padaryti. Ei, babam, išskridau. Nenoriu, prašau. Va, kai jūs rodot šitą, ką galite iš mano padaryti, aš priešišinu. Paikų turiu. Atrodo, ne priešišinu paikų, priešišinu fotų. Ir darėt jūs nupirkt priešišinu paikų ir be ką žaidimą nupirkės. Galit ir priešinėnų, nors ir vėl šventų, jau viską daryk vainų. Ne, nuo 8 minučių šalvoju, va, ką ten rodo. Iš naujo atsiras. Nenoriu, va, įsitirantys. Eik tu savo, eik man pavyko padaryti misijos. Žiedinėlė prasom, šimonė. Greičiau jau aš šimonė mėsiu. Greičiau, dabar prizu. Oi, dabar ten užvadinu dabar. Šokti į paskutinį laimėją jau gali tu jau tep padaryti. Oi. Užstrigau. Ne, papi. Pipapuch. O, skris. Muzika jungtis. A, per kokią muziką jungtis? Ne, čia spaudu. Ne, prašau. Avadinė. Ne. O girdžiu muziką, jūs atrodo irgi. Girdė, jūs gali girdėt apie kažką. Kardu ir muziką irgi girdėt. O, jau negaliu sveikti. Jau apie jau reikės apie šitą man patiko daryti misiją visam. Oi, atrodo jau viskas. Nu ką, papysyki, gal jau atai jau vaikai. Man atrodo jau vaikai. Ir bent. Ir du. Ir trys. Jūs aš laimėjau. Jas aš jų laimėjau. Va, laimėjau, pinigų gavau. Dar čia. Ką galit man laiką per... O, galit man laiką padėti. Žinai, yra? O, kur visi? O. Šitie žaidimai. Ne. O, kaip šingiai. O, laimėjau. 13 minučių, kad greitai nebaigti. Good online. Ir tu, ir viso gero visi.